Labadiena Lietuva. Esame Kalvarijoje ir tai, kad čia gyvena medžio drožėjas, Liongino Šepkos premijos laimėtojas, byloja visa aplinka. Čia Antanas Lastauskas, medžio drožėjas, kuria, čia gimsta visos idėjos ir, kaip jis pats sako, čia jis džiazuoja. Taigi, Liongino Šepkos premija. Ką tai medžio drožėjų reiškia? Tai didelis įvertinimas, skaitau, Respublikos mastu. Čia jau pasiekimas pakankamai nemažas. Antanai, matau rankose dabar laikot dar vieną drožinį. Tai ką dabar drožėt? Čia tokia serija atsitiktinė gausis. Pirmiausia, buvo šaukštas, bet dirbant ištrupėjo čia jisai. O man gaila išmesti jau darbo idėjus, tai galvoju, ką su juo padaryti, tai kilo minčių kažką įsodyti. O kažką, tai ar ten paukštį, ar katiną, o paskui pagalvoju, kodėl ne. Tai įsodinau dėdulį, bus bobo tiek į tam šaukštį, ir tai paskui bedirbant išsirutulioja tokia kaip ir serija. Dabar dar grįžtant prie Liongino Šepkos premijos, kiek kartų dalyvavo tam konkurse ir kiek teko laukti metų to tokio prestižinio pripažinimo? Šiemet dalyvau 6 kartą. Atvirai kalbant, nelaukiau aš to apdovanojimo. Aš jau deklaravau ir tenai kelis kart, kad esu etatinis prizininkas. Bet nelaimėtojas buvot? Ne, ir nesitikėjau ir šį kartą. Apie prizą taip galvojau, kad tikriausiai paskirs kokį. Bet teko ne vieną kartą, Antanui, jūs sutikti pleneruose. Kokius darbus jūs drožėt? Kokie jums mėliausi prie širdies? Ir kokio dydžio, nes aš žinau, kad darbų netgi užsienyje yra jūsų. Kiekvienas darbas man prie širdies. Tai ir dydis, ir priklauso nuo to, ką užsakovai nori. Ar stovyklų organizatoriai, kaip jau tikriau. O labiausiai patinka man varnas drožti iš atliekų. Tai vadinu kaip džiazavimas, toks atsipalaidavimas visiškas. Jokios atsakomybės nėra, kaip išdroži taip tinka. O namuose, kaip idėjas pats gauda ir kaip ten džiazuoja, nes aš matau tokie dėduliai, kažkokie tai įdomūs, na, veidai, kaip ir nuo žemės kažkokie. Aš pats kaimietis esu ir man netolima tie kaimo darbai ir jie patrauklus ir bandau pavaizduot, kad ir kitiem kažkiek tai nu, atrodytų, kad tai nėra katorga ar panašiai, nu, tai yra gyvenimas. Kas iš mažens buvo matyti, tą ir bandau vaizduot. Kodėl drožėt? Čia klausimas toks ir man pačiam įdomus. Ko gero, čia buvo vidurio amžiaus krizės įtaka. Nes anksčiau buvo bandymai, čia Saulius Lisauskas, tautodailininkas buvo, jisai teko susipažyti su juo, matyti jo darbus. Truputį bendravom, važinėjom po mugės, aš tada iš molio lipdžiau daugiau. Ir pamačiau, kad yra toks kitoks gyvenimas, ne tik, kad užsidirb duoną, ten skrandį pamalonyt, o yra ir gražesnė pusė. Ir kažkaip tai patraukė tas mane, bet neužkabino iš pradžių. O tai reikėjo kažkokio lūžio, kad ateitų tas. Tai aš taip juokauju, kad vidurio amžiaus krizė iš tikro. Nes va, minčių visokių gyvenimas jau, sakykime, eina į kitą pusę, o už nugaros nepalikta nieko. Tai ką norim palikti? Norim palikti. Nu, toks kaip ir gyvenimo įprasminimas gaunasi. Ir paskui kažkaip nusiraminau, kada įknybau į tą ir praėjo. Antanai, labai išraiškingi jūsų visų skulptūrų veidai, kaip išgauti tas išraiškas tokias? Tai pakankamai sudėtinga tą padaryti. Ne visada pavyksta ir man. Nors drožinamas aš ne visada žinau, ką aš norėčiau išgauti. Taip kad tai kažkoks štrichas atsiranda, jisai jau kreipia link tinkamo, kas man patinka, paskui rutulioju tą, apbūna, kad ir pranyksta tas vėl per naują reigaudyti. Aš didelį dėmesį kreipiu veidam, nes tai yra
kaip pasakyti, nu, veidas, darbo veidas. Įprastai medžio drožėjai labai mėgsta šventuosius drožti, kaip pats. Kaip ir kiekvieną darbą. Negaliu išskirti, kad man jisai pats maloniausias. Čia serija šitų šventųjų dariau dėl to, kad aš seniai seilę varvinau žiūrėdamas į kitų darbus. Turi va seriją, nu, smagu matyti. Nu, matyti pribrendau irgi, pasidirbau savo irgi, kad turėčiau. Kas labiau patinka? Ar dideli darbai iš medžio, ar maži minimalistiniai? Ir kas sunkiau? Ko gero sunkiau minimalistinis, nes jau rankose reikia išlaikyti, dirbti, būna ir kraujo truputį pralieta. Nor patinka ir dideli, ir maži. Negalėčiau išskirti, kad taip jau konkrečiai. Nu, patinka tai visi. Tai be to, ką dabar rankose laikot, ką apskritai drožėt kelis darbus iš karto? Serija kokia nors ar ką? Tai čia dabar gausi serija, o šiaip geriausia būtų, kad jai pradėjai darbą ir užbaigti. Pas mane pilna darbų pradėtų rūšinių, kaip sakau. O čia man pasimatė kažkas tai tam gabale, aš te štrikus užmečiau ir numečiau. Bresta. Tai būna, kad va kartais grįžtu ir va naujai pasižiūriu, va kaip visai smago būna. Ir tada kas verčia, ar kas tiesiog... Na, jūs kviečia, ar jūs pats turit norą dalyvauti įvairiuose konkursuose? Nu, judesys turėtų būti, kadangi esu ir tautodailininkų sąjungo, ir meno kūrėjo statusas, tai reikia kad ir judesys būtų, ir pačiam norisi. Kadangi yra puikiausių meistrų, reikia pamatyti ir jų darbus. Ir pasirodyti pačiam, kad išgirst įvertinimą vieną kitą. Tai ir pasirodot? Pasirodau, taip. Tai ačiū. Tai buvo Antanas Lastauskas. Kaip matot, iš tikrųjų daug čia tų darbų. Aš nežinau, kaip bent jau kiek žinau, tai keli šimtus apskritai yra pagaminęs šis drožėjas. Ir čia tik maža visiškai dalis iš to, ką sukūręs yra Antanas Lastauskas.